Aišku, čia viskas yra, nebus čia jokių sutarčių pasirašyta, tol kol nebus viskas susitarta. O premjerė, dar vienas klausimas, sakykime, tas... Čia nėra tas gyvybiškai svarbus klausimas. Tas sutartis, kurios pasirašytas 2007 metais, ar negalėtų juristai pasižiūrėti, ar jos tikrai teisėtai yra pasirašytos, kadangi iš tikrųjų mūsų gyventojai, aš kalbu už gyventojus, kadangi aš kitaip ir negaliu, tuo krašto meras esu, įtaria, kad ten yra pažeidimų labai rimtų, ar jos yra teisėtos šiai dienai pasirašytos. Ar čia negalėtų pasidomėti kažkas, tai ar prokuratūros atstovai? Ne, tai mūsų teisinti galėtų. Aš galėčiau palikti, va, desetą, kur įkurta visiškai nauja įmonė. Tanojimas visiškai nauja įmonė. Ministras Mazuronis buvo prižadėjęs, kada mes buvom, kad jis įsiaiškins teisėtumą. Kadangi jo atsakė, nebuvo, reiškia, viskas. Visio zakonų. Galėtų jūsų teisininkai pažiūrėti, kad tai turėjo būti kažkas atsakymas. Kas yra, nebūtų atsakymas. Ir čia yra visi bananai.